Šiandien noriu papasakoti, parodyti ir aptarti vieną būsimojo Bibliopolio muziejaus eksponatą. Tai yra 17 amžiaus pabaigos panegyrika išleista Kijeve. Ir paaiškinti galbūt iš mūsų to pasakojimo, kokiu būdu, kodėl ji nusipelno būti tame muziejuje, kaip vertingas savo laikotarpio dokumentas. Ir kartu parodo, koks kitą kartą būna knygų likimas. Juk šita knyga mūsų fonduose atsidūrė ne vakar. Ji buvo įrašyta į inventorinę knygą 1985 metais, nors patekusi į Rublevskių biblioteką buvo žymiai anksčiau, buvo laikoma rezervinėme fonde, kaip ir dauguma knygų, kurios dėl antrojo pasaulinio karo, dėl santvarkų pasikeitimo, kurios buvo išblaškytos iš savo, na, sakykime, stovėjimo vietos ir laukė geresnių laikų, kol bus atkreiptas jas dėmesys, kol jos bus sutvarkytos. Tai šitaip su šita knyga atsitiko 85 metais. Ji buvo aprašyta, kaip tuo metu buvo spausdinamos rašomąja mašinėle jos kortelė, padėta tvarkingai katalogų dėžutė ir ji taip ypatingo dėmesio nesusilaukė, per daug niekas ją nesidomėjo. Ir štai atėjo laikas mūsų turimus fondus įrašyti į elektroninį katalogą. Atsinešiau šitą knygą. Na, iš pirmo žvilgsnio duomenų įvesti elektroninį katalogą visiškai užteko. Aiškus yra antraštinis puslapis, pavadinimas, autorius kolektyvinis, išleidimo metai ir vieta ir tarsi to paprastam įrašui pakako. Tačiau man pasidarė labai įdomu, šita knyga labai skiriasi iš laikomų, o ji yra laikoma, na, tokiam tradiciniam, taip vadinamam, Rosikos fonde, kur yra laikomos knygos daugiausiai išspausdintos kiriliniu raštu, kur laikomos knygos išleistos senaisiais amžiais Maskvoje, Kijeve. Tai šita knyga labai skiriasi iš laikomų kitų 17 amžiaus knygų. Skiriasi tuo, kad ji buvo lotynų kalba, kad ji pasaulietinio turinio, nes daugiausia vis tik tai yra išlikusių evangelijų, išlikusių, na, šventojo rašto leidimų ir įvairiausių tokių bažnytinių knygų ir ypatingai jos keldavo atvykusių, sakykime, tiek iš Ukrainos, tiek iš Rusijos mokslininkų susidomėjimą. O šita tokia nedidelė į kartono aplanką įdėta knyga Kapitolium Perennis Glorija. Matot, jos pavadinimas čia yra labai ilgas, kaip ir daugumos 17 amžiaus knygų. Jeigu pajokautume, kad bibliotekininkas skaito tik tai antraštes, tai matot, kad ir antraštę perskaityti ne kiekvienas gali sugebėti. Ir pradėjau domėtis šita knyga, aišku, labai padėjo internetas. Dabar nebereikia vykti į kituose šalyse esančias bibliotekas ir jeigu tik tai jos yra paskelbę internete duomenys apie juose laikomas knygas, jeigu yra paskelbti straipsniai, tuo visų galima pasinaudoti. Ir aš pasinaudojau. Visų pirma, internetas man parodė rusų literatūrologės Lidijos Sazonovos straipsnį apie Mazepos įvaizdį literatūroje iki Puškino. O nepasakiau, kad čia šita knyga ir vadinasi Kapitolium Perennis Glorija Prenobili,
Crucis gentilicia trofeo insignia, accensis avitorum siderum piris illustre, nativa generis virtutum meritorumque honorum magnitudine sublime, at auspicatissimum ac desideratissimum ingressum in celeberimam urbium metropolim Kioviam, illustrissimo ac magnificentissimo domino, domino Ioanni Mazepa, duci exercitum zaporozientium strenuissimo, decesis hostium de supedanis cipium capitibus erectum, atque solenis salutationis plausu ab alumno suo collegio Kijevo Mohiliano, rezaratum, anno quo celestis ile deterno hoste triumfatur empireum ingressus capitolium. Ir štai data 1690 metai. Taigi tai yra šlovinamoji panegyrika Mazepa. Ir todėl man buvo labai vertinga nuoroda į Sazonovo straipsnį Mazepos paveikslas literatūroje iki Puškino. Ir beskaitydama tą straipsnį užtikau tokią nuorodą, kad jį ten nagrinėja įvairiom kalbom parašytas panegyrikas apie Ivaną Mazepą. Ir buvo paminėta šitoji panegyrika, tačiau pažymėta, kad buvo labai sunku nustatyti, kokia čia panegyrika, kad vienintelis jai žinomas egzempliorius yra Rusijos nacionalinėje bibliotekoje, o buvo sunku jį nustatyti todėl, kad jis neturėjo antraštinio lapo. Ir netgi buvo klaidingai priskiriama vienam autoriui, kuriam iš tikrųjų tuo metu buvo 8 metai. Tai pavyko pagaliau nustatyti, kokia čia knyga, tik tai pagal tos knygos aprašą, kuris buvo pateiktas 1920 metais Lvove ėjusiame Taraso Ševčenkos draugijos žurnale. Pateikė jį tyrinėtojas Barvinskis. O tame straipsnis nurodęs, kad čia yra labai retas leidinys ir jam leido pasinaudoti tuo leidiniu vienas Lenkų bajorų draugijos pirmininkas. Ir manydamas, kad tai yra labai reta knyga, jisai yra nurašęs antraštę tos knygos. Taip pat yra pateikęs trumpą tokį glaustą pasakojimą turinio, žinoma, jis nevertė. Tiesiog paliko lotynišką, bet paaiškino suskirstę, sakykime taip, į tam tikras temas šitą panegyriką. Na ir pažymima, kad šita knyga buvo Lvove iki 1945 metų ir po karo jos likimas nežinomas. Taigi Sazonovas spėjo, kad būtent Maskvoje yra tas vienintelis egzempliorius. Man pasidarė dar įdomiau ir aš tada susiradau. Taip pat internete yra paskelbti Taraso Ševčenkos draugijos užrašai. Susiradau tą tų metų numerį ir tą Barvinskio straipsnį. Ten buvo ir nuotrauka antraštinio lapo ir toliau kitos antraštinio lapo pusės pavaizduota Mazepos herbo žvaigždė, Jono Krikštytojo portretas, kaip kadangi buvo tikima, kad tada buvo labai populiaru sakyti, kad nomen est omen, vardas yra lemties ženklas, jeigu vardas Ivanas, kitaip Jonas, tai jo globėjas yra ne kas kitas, o kaip Jonas Krikštytojas. Ir virš tos žvaigždės yra lotyniškas užrašas, kiliau sakant, eilutė lotyniško teksto iš Luko Evangelijos, iš Zacharijo, tai yra Jono Krikštytojo tėvo giesmės, kad štai aplankė mus iš aukštybių šviesa. Ir toliau jau kirilinių šriftų yra įrašyta, kad denica slunca pritėčia, kad aušrinė yra saulės pranašė, o jau su saulė yra lyginamas pats Mazepa. Štai iš to aprašo aš tiesiog palyginau ir mūsų egzempliorių, kad tai tikrai negali būti tas, kuris buvo Lvove, tuo labiau, kad jis pas mus atsirado žymiai anksčiau. Ir dar palyginus matosi, kad galbūt šitas leidinys turėjo keletą, sakykime, variantų, nes mūsų turėmama egzempliorė pirmoji keturėlio
šlovinančio Mazepą eilutė, ji tiesiog patenka ant pačios iliustracijos, ko Lvovo egzemplioriuje nebuvo. Kaip pateko pas mus šita štai knyga? Pradėjau žiūrėti, čia viršutinėme kamputėje antraštinio lapo yra trys raidės – M, P, P. Ir tai yra nuoroda, šitaip savo knygas išžymėjo Vilniaus universiteto profesorius Mykolas Pelka Polinskis. Na, profesorius gyveno seniai, gimęs 1784 metais, miręs 1848 metais. Jisai buvo ne tik matematikas, pagrindinė jo buvo profesija, bet taip pat buvo didelis bibliofilas, turėjo sukaupęs kolekciją knygų nemažą, o po jo mirties paveldėtojai pasielgė išnoma su, kaip dažnai būna, kas vienam žmogui brangu, kitiems galbūt turi daugiau finansinę vertę arba tiesiog nereikalingą, jie pardavė, išdalino šitas knygas, kai ką pasiliko ir didelę dalį knygų įsigijo kolekcionierius Lucijonas Uzembla, Vilniaus knygos bičiulių draugija ir dalį vėliau perpirko Tadas Vrublevskis savo bibliotekoje. Ir matyti tokiu būdu šita knyga ir pateko į Vrublevskių biblioteką. Dabar, kodėl ji, kaip ji galėjo patekti, išlikti, kodėl Mykolas Pelka Polinskis ją turėjo. Rankraščių skyriuje yra saugomi, mūsų bibliotekos rankraščių skyriuje yra saugomi Mykolo Pelkos Polinskio sudaryti knygų sąrašai. Teko juos vartyti, ieškant galbūt bus užfiksuota ir šita jo turėta knyga. Jos ten nebuvo įrašyta, nors matosi, kad Pelka Polinskis labai domėjosi tokio žanro kūriniais, nes ten yra nemažai panegyrikų skirtų kitiems Lietuvos didžiosios kunigaikštijos didikams ir aukštiems dvasininkams. Taigi galėjo būti ir šita panegyrika. Tada pasidarė įdomu, o kodėl ta panegyrika buvo nuslėpta. Ir apskritai šita knygelė, na, jinai neturi įrišo, galbūt jinai nebuvo tokia visiškai, sakyt, kaip atskiras savarankiškas vienetas, galbūt ji buvo įrišta, kai buvo mėgiama daryti vadinamosius tokius konvoliutus teminius, kur būdavo įrišamos įvairia proga pasakytos kalbos. Na, sakykime, ar tai kokiam žymaus asmens laidotuvių kalbos į vieną tokį rinkinį įrištos, ar sveikinimai vestuvių proga, ar kokie nors kitokie dokumentai. Labai tikėtina, kad ir šita panegyrika slėpėsi kokiame nors didesnėme rinkinyje, nes labai panašu, kad jį tiesiog, na, kaip būtų kokios nors spaudos langas tiesiog išplėštas iš kažkokio didesnio rinkinio, galų gale matosi, kaip nelygiai apipjaustyti kraštai. Buvo vienu metu labai barbariška mada, jeigu ta knyga išlyzdavo, sakykime, iš kitų, tai būdavo tiesiog jinai nukerpama, nupjaunama ir taip yra sugadinti ir ornamentiniai rėmai, ar kokios nors iliustracijų, šiuo atveju mums labai gaila, yra tik tai išlikusi dalis parašo ir negalima skaityti, kieno dar buvo ta knyga. Kodėl ją reikėjo slėpti? Tada natūraliai kilo susidomėjimas Mazepos asmeniu. Mūsų enciklopedija apie Mazepą, turiu galvoje lietuvių, šio laikinė lietuvių enciklopedija, apie Mazepą skirto labai nedaug vietos, tokia labai kukli, sakytume taip, biografija. Apie jį kaip apie, kad buvo kazokų etmonas, Zaporožės kariuomenės vadas, kazokų kariuomenės reikia pažinti, o žodis kazokai lietuvių ausiai nieko gero nereiškia. Mums kazokas, tai taip iš karto įsivaizduojame tą raitelį, niūrų, tokį baisų su iškeltų bizūnų, arba kaip jie ten vadina, nagaiką. Ir žinome, kad juos kaip tokius, na, ištikimus Rusijos caro, galėtume sakyti, šunis, tokius, kurie susidorodavo su menkiausiais bruzdėjimais. O viskas, ko gero, prasidėjo dar nuo kazokų etmono Bogdano Chmelnickio laikų, tai yra
toksai siaubūnas mūsų istorijos požiūriu, nors iš pradžių buvo lojalus Lenkijos karalystė. Gimė taip pat, kaip buvo abiejų tautų respublika, tačiau toji Ukrainos dalis po Liublino unijos, po 1569 metų buvo Lenkijos įtakoje, ne Lietuvos didžiosios kunigaikštijos. Ir jis ilgą laiką buvo lojalus, pasižymėjo kovose prieš turkus. Vėliau, patyręs visokių skriaudų, atsisuko prieš Lenkiją, susijungė per vadinamą Perejaslavlio radą, sujungė kazokus, prisiekė ištikimybę Rusijos caro Aleksejui Mikhailovičiui, tai buvo 1654 metais ir jau 1655 metais buvo, jo kazokai buvo vieni pirmųjų, kurie ėjo maskvėnų kariuomenės priešakyje, įžengė į Vilnių ir čia pasižymėjo ypatingų žiaurumų. O galų gale ir visas kelias nuo Ukrainos iki Lietuvos buvo pažymėtas labai žiauriais, neįsivaizduotino žiaurumo nusikaltimais. Ir jis yra minimas ir žydų istorijoje kaip vienas nuo žymiausių genocido prieš žydų tautą tokių veikėjų, nes jo tas pyktis ir sukilimas buvo visų pirma nukreiptas ir prieš Lenkų dvarininkus, prieš kunigus ypatingai, nes jis buvo stačiatikis, kunigai katalikai, ir ypatingai prieš žydus, tai jų dešimtimis tūkstančių žudė. Todėl nieko gero mes čia apie tokį asmenį, nei, sakykime, apie kazokus pasakyti negalėjome ir pernelyg tą istoriją kazokų nesidomėjome, o iš tikrųjų tai yra taip labai viskas supaprastinti, galbūt ir nereikėtų, ir yra žmonių, kurie domisi, kazokai pergyveno taip pat tokią ilgą istoriją iš pradžių, nuo tokių, net ir žodis kazokas, žodžio kazokas reikšmė, vieni kildina iš turkų, kad tai būtų kažkoks klajoklis, klajūnas. Ir jie tuose plačiose stepėse gyveno tokį laisvą gyvenimą, užsiminėjo daugiausia medžioklę, sako net ir bitininkystę ir įvairių gėrybių rinkimų. Kodėl ne žemdirbystė? Todėl, kad tos vietos nuolat buvo teriojamos, ėjo turkai, ėjo totoriai ir ten negalima buvo ilgiau stabiliau įsikurti, tai buvo pasienis. Ir kartais tuos kazokus pasitelkdavo apsaugai, gynybai. Žmonės narsus, karingi ir ne vienam valdovui abiejų tautų respublikos buvo kilęs toksai noras kažkaip juos sukontroliuoti, pažaboti. Ir dar Žygimantas Augustas pabandė juos registruoti, tuos kazokus. Taip atsirado vadinamieji registriniai kazokai, iš kurių yra kildinamas ir Mazepos tėvas. Jeigu žiūrėtume istoriniuose šaltiniuose, jis yra tai giminė yra Kolėdinskio buvo tėvas. Steponas Kolėdinskis, ar Kolėdinskis, kaip rašo, buvo registrinis kazokas, kuriam buvo suteikta bajorystė. O Mazepa, taip pat tas pavadinimas gali būti iš kaimo Mazepincai, tai kuriame ir gimė Mazepa, arba taip pat yra siejamas su turkų kilmės žodžiu, bet iki šiol čia vienos nuomonės nėra. Tai štai iš tokios jau, sakytume, taip kilmingų kazokų šeimos joje gimė, na dabar labai linkstama prie, dažniausiai galime rasti tokią datą 1639 metai. Mūsų enciklopedijoje galima rasti ir datą 1644. Kitaip sakant, ta gimimo data tikrai nėra aiški ir ta amplitudė sviruoja iš pradžių netgi nuo 1629 iki 1644 metų. Bet dažniau dabar yra linkstama prie 1639 metų. Gimė Ivanas Mazepa, kai karaliumi buvo Vladislovas Vaza. Iš tikrųjų, per jo gyvenimo laikotarpį abiejų tautų respublikoje pasikeitė 5 valdovai.
užaugo jisai ir, sakykime, taip mokslus išėjo, jo jaunystė praėjo ir pasiekė brandą, kai karalium buvo Jonas Kazimieras Vasa. Tėvas buvo jį išsiuntęs į karaliaus dvarą, kaip ir daugumos kilmingų jaunuolių kelias ten, tarnyba karaliui prasidėjo. Jonas Kazimieras turėjo tokią, sakykime, tokią labai gerą, gražią tradiciją, kad jis kasmet savo lėšomis išsiųsdavo į užsienį mokytis keletą jaunuolių. Ir tarp tokių siunčiamų jaunuolių buvo ir Ivanas Mazepa. Jisai keletą metų mokėsi Vokietijos universitetuose, Italijos, kai kurie duomenys skelbė. O prieš tai jisai buvo mokysis Kijevo brolijos mokykloje, paskui Mohylos įsteigtoje biskupo Mohylos kolegijoje. Na ir sakoma, kad buvęs nepaprastai gabus ir gavo labai gerą išsimokslinimą, mokėjo nemažai kalbų, buvo gražus, galantiškas ir ta tarnystė Jono Kazimiero dvare taip pat prisidėjo prie jo tokių manierų, kartais jis yra pavadinamas kazokų aristokratu, o jo priešininkai, jis kaip kiekvienas žymus asmuo, turėjo savo nepritariančių žmonių tiek, sakykime, iš Lenkų pusės, tiek iš pačių kazokų pusės. Tai vienu jisai buvo vadinamas, čia tokius duomenys Barvinskis pateikė, su kazokėjusiu Lenku, o kitus su lenkėjusiu kazoku. Neprimena kai ko iš Lietuvos istorijos. Tokie dalykai. Ir tarnaudamas dvariais jisai įsigijo savo tokį rimtą priešininką. Kartu su juo tarnavo jo bendramžis, buvo toksai Lenkų bajoras Chrizostomas Pasekas. Tas bajoras dažnai Mazepą pašiepdavo. Na, kaip pašiepdavo, laikė jį nepakankamai kilmingų, nepakankamai riteriškų, sakykime, kuriam dar toks svetimas kilnumo kodeksas. O Mazepa buvo jį apskundęs karaliui, kad Pasekas ruošia, ketina prisidėti prie maištininkų prieš karalių. Beje, bajorai turėjo tokią teisę, Rokošo vadinamojo teisę, sukilti prieš karalių. Bet Pasekas išsigynė ir jisai prižadėjo, kad, o teisingai, jie buvo netgi ir susimušę metu, ten jos išskyrė sunkiai, Pasekas pažadėjo savo, kad jisai Mazepai atkeršys. To keršto reikėjo laukti ne vieną dešimtį metų, o galų gale tas kerštas, dar apie tai pakalbėsime, tapo tokia netikėta šlovinga Mazepos pusė. Tokių tikrų duomenų, kaip jisai galų gale pateko pas kazokus, nėra. Manoma, kad galbūt tai apsirgo jo tėvas jau buvo senas ir jisai sugrįžo į Ukrainą, palikęs karaliaus dvarą. Kad jo mama po tėvo, šiaip šeimoje daug vaikų nebuvo, turėjo dar seserį. Mama buvo nepaprastai tikinti, aišku, jie buvo stačiatikiai. Ir po tėvo mirties pasitraukė į vienuolyną ir netgi tapo vienuolyno vyresnėje. Tai siejama dar ir su Mazepos parama didžiulę, sakykime, šventyklų, bažnyčių arba soborų statymui, remontui ir parama didžiulę vienuolyjoms. O Mazepa pradėjo savo tarnystę pas kazokų atomanus. Iš pradžių jisai tarnavo dešinekrantės Ukrainos kazokų atamanui Petro Dorošenko. Po to jisai buvo nusiųstas kaip pasiuntinys į kairę krantę Ukrainą. Na, dešinė, kairė. Dešinė dar buvo Lenkijos sferoje, o kairė jau Rusijos sferoje. Tai va štai kairę krantės Ukrainos etmanų buvo Samoilovičius. Mazepa pradėjo pasitarnauti, buvo siunčiamas kaip pasiuntinys į Maskvą. Ten jisai įgyjo pasitikėjimą Maskvos valdovų, iš pradžių caro Aleksejaus Mikhailovičiaus, po to ir jo sūnaus Petro, kurį mes žinome kaip Petrą I, Petrą Aleksejevičių. Jų remiamas, jisai
nuvertė, sakykime taip, tą Samoilovičių ir pats buvo išrinktas etmonu. Tai buvo 1687 metais. Ir tą etmono lazdą jisai laikė savo rankose 22 metus, kam reikėjo ypatingų sugebėjimų, kaip, kadangi kazokai ne ta paprasta liaudis, kurią galima taip lengvai sutvarkyti. Daug yra ten visokių, mes čia, žinoma, nesigilinsim, nesu istorikė, tik didelė istorijos mėgėja, taigi daug yra visokių prieštaringų vertinimų, kokiu būdu, ar jisai buvo sąžininkas, ar ne, ar jisai buvo intrigantas, ir koks jisai buvo politikas, bet tai tokia politikų duona, ir ypač tais sunkiais laikais, kai norint išlaikyti valdžią savo rankose, reikėjo laviruoti, nes sukilimai, lygos, šita visa tokia aplinka nedavė nieko gero. Kodėl jisai nutarė vis dėlto atsisakyti Petro I globos ir apskritai Maskvos, teko skaityti, kad istorikai aiškina, kad tiek Chmelnickis, tiek Mazepa norėjo, kad ta kazokų valstybė ir Ukraina būtų tokias, iš pradžių negalvo apie savarankišką visai valstybę, bet tiesiog apie tokią tvirtą tikrą federaciją, lygiom teisėm. O ne paslaptis, lenkai žiūrėjo iš aukšto. Na, stengiasi patys, na, kelti tokias sąlygas, kurios netenkino kazokų. Rusija taip pat pamažu stengiasi, kad tuos kazokus visai pajungti.